right now feel very disappointed. It's a big shame for us and for me as a coach. Bigger shame for me as a coach than for my players. I didn't touch them. I couldn't explain them that how the game is important, how we lost against same team here in end of January or beginning February, I don't know. Nothing. So first everything is on me, because or I didn't explain well or they didn't listen to me. So it's same coach fault. About the game, what to say, how we start. We are like on the schoolyard. I really don't have explanation. And after that, on plus 18, everybody start to thinking about their own points. Now I will shoot. I don't know how many passes we had in our offenses, how many passes per offense we had in fourth quarter. One and a half, maybe. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris sakė, kad yra nusivylęs. Gėda man kaip treneriui, sakė Nedas Čianakas, nepasiekiau žaidėjų, nepavyko paaiškinti jiems, kokios svarbios tai yra rungtynės. Kartą Pirėnams šiame sezone jau buvom pralaimėję, treneris prisima atsakomybę. Sakė, jog prastai pradėjo rungtynės, vėliau nors ir turėjo dviženklę persvarą, bet žaidėjai pradėjo žaisti savanaudiškai ir tą persvarą ištirpo. Coach, are you happy about at least one of your players tonight? No. The most energy showed Afi, but unfortunately he was injured, he couldn't play in the second half. Treneris buvo paklaustas, ar yra patenkintas nors vienu savo žaidėjų. Treneris sakė ne, bet išskyrė, kad Jordanas Duffy parodė daugiausiai energijos. Coach Kiltinavičius said that in that moment when Domarkas got offensive foul, that in that moment Rupštavičius was the one who fouled. What do you think about this situation? I didn't see. It's possible. I didn't see the situation, so I cannot say really. So it's. Treneris buvo paklaustas apie Dominiko Domarko pražangą puolime ir apie tai, kad Kiltinavičius turėjo ten kitokią nuomonę. Treneris sako, kad nematė to epizodo ir sunku kažką pakomentuoti. Pirmiausia, noriu pakalbėti apie savo komandą. Apie tai, kokie mes buvom šiandien komanda. Kaip mes reagavom, kaip buvo minus 18, kaip mes toliau kovėmės, kaip mes vienas kitą palaikėm. Kaip mes fantastiškai grįžom į rungtynės. Mes labai gerai pradėjom gintis, labai gerai gynėmės pick and roll asmeninės situacijas. Labai gerai žodžiu, aš esu labai labai patenkintas vyrais ir realiai aš jaučiuosi nugalėjęs, jeigu atvirai. Todėl, kad aš dabar ką tik peržiūrėjau tą vaizdo įrašą, teisėjai atėmė iš mūsų pergalę. Ten buvo akivaizdi bauda gynyboj. Rupštavičiai? Vienareikšmiškai. Trys dalykai buvo pažįsti. Pirmiausiai, jis tikrai nebuvo prieky, krūtinė, kontaktas buvo šoninis. Antras momentas, buvo įžengta į nusileinčiančią zoną, jis nesulaukė jo, jis palindo po juo. Taip, cilindro taisyklė, taip, cilindro taisyklė. Antras momentas, koks sakiau, trečias buvo? Šonu, cilindras, koks trečias buvo? Bet jis buvo už puslankį išėjęs, ne? Ir... Na, bet jis nespėjo sustatyti kojo, jis nebuvo ten laiku. Ir dabar pasakyti, kad vienas iš tų trijų dalykų, užtekė vieną iš trijų dalykų pamatyti ir mūsų pergalė yra end one. Aš jums garantuoju. Aš labai gerbiu trenerį Nedą Čianaką. Labai. Labai labai jį gerbiu, bet mano dabar kalba nereiškia nepagarbos jam. Pirmiausia, noriu tą pasakyti. Bet toj pačioj situacijoj Lietkabilis būtų atakavęs, o mes gynėsi. 100% aš jums garantuoju end one. Ir dabar įsivaizduokit, end one ir Dominikas įmeta baudą. Ar iš mūsų netimė taško. Užteko vieną iš tų trijų dalykų pamatyti. Vieną iš tų trijų dalykų viskas. Tai yra end one. Toks mano būtų komentaras.
kaip treneri dabar jau situacija labai sudėtinga, ar dar galima tikite stebuklą, kad dar pavyks iš tos paskutinės vietos pakilgau? Nu, ar mes negalim iškovoti 3 pergalių dabar? Realiai mes šiandien nugalėjom Lietkabelį. Realiai mes nugalėjom Lietkabelį. Išvykoj. Ką mes negalim nugalėti Neptūno namie? Ką mes negalim nugalėti Šiaulių išvykoj? Ką mes negalim nugalėti? Ką mes dar turim namie? Rytas namie, Neptūnas išvykoj. Namie, Šiauliai išvykoj. Dabar negaliu atsiminti. Ne, Utena žaidė. Nesvarbu. Mes tikrai galime iškovoti 3 pergalės, jeigu mes žaisim taip kaip šiandien. Ir jeigu teisėjai netims iš mūsų taško vėl.